Sveiki, krepšinio gerbėjai, kviečiame jūs į Telšių areną. Štai šis vaizdas iš paukščio skrydžio, įspūdingo grožio miestas Telšiai. Čia bus sąskaita. Buchananas vienas iki galo. Greitojo puolimo metu bandė pelnyti Sabeckis. Jis dabar atima kamuolį iš Bleikso. Pabėga ir pelno taškus. Gali neblogai ir gintis, turi kibes rankas. Pernamas po krepšiu ir dar viena Telšiečiams. Kolinsas iki galo, bet kaip Kupšas tikrai gali. 7 sekundės atakai, jeigu baginyba prieš Kolinsą. Ir spėja. Treneris 12 taškų atkovojo po 7 kamuolius, atliko po pustrečio rezultatyvaus perdavimo. Niekas neprišoka prie Chauncey Collinso. Klinskas į Jogėlą, 3 taškai, Tauras Jogėlą. Su kamuoliu šiauliečiai Valinskas veržiasi prieš Briunkę, čok atgal ir veikia aukštesnio varžovo. Ir Sabeckis iš krašto taikliai. Suleckas įkišė kamuolį Kupšo ir... Kolinsas. Pakabina kamuolį Staniuliui. Tai taip, tikras mažėkių polių. Ateina Bleikso pagalba. Ir kaip mato aikštė Donatas Sabeckis, o puikiai atsidengė. Bulvietis toli nuo jo vanderlistas, to naudojasi Saulis aikštė centrą. Kolinsas puikiai kamulio varimo technika, tik pagyriau Kolinsą ir pametė kamulį. Buchananas įbėgėja 2+1. Buchananas gudriai žaidžiant. Kolinsas po driblingos. Dėtyjo! Nuo lento. Žaidimo pataikė 6 kartus iš 7 ir realizavo visus 3 tritaškius. Urkis, taikliai. Tai toks metimas pataiko Jogėlą ir baigėsi. Ir 2+1 valunda palikė. Pats įmasi darbo. Kaip peilis vietą dabar. Bleiksas. Kaip pranašumo situacija. Bleikas aukštesnis. Aukštiesioginio oponentai. Bleiksas atšokęs atgal. Taikliai. Buchananas jau visur vėluoja. Nebesitveria varžovų mažeikiečiai. Ir tiesiog byra akise. Tai manau, tada mačio likimas aiškus. Bleiksas prieš Briunkę. 2 taškai. Nebeatakuos Bleiksas, nebesigina varžovai, būtų negražu mesti. Taigi galutinis rezultatas 91-85. Pergalė švenčia Šiaulių.